Labadiena, gerbėmiai. Džiaugiuosi, kad šiandien įvyko šis susitikimas, kuriame dalyvavau aš, gerbiama premjerė ir parlamentinių partijų lyderiai. Puiku, kai pasiekėme štai tokio pobūdžio formatą tokiai problemai, kuri yra šiuo metu migracija, spręsti. Šiandien prie stalo daug kartų girdėjau žodį sutarėme vieningai. Ir tai teikia vilčių, kad šitą tikrai nelengvą problemą mes gebėsime įveikti. Kalbėjome apie užsienio politikos principus, apie tai, kad užsienio politikos principai Lietuvoje buvo formuojami pastaruosius 30 metų ir jie yra nekintami, jie yra pagristi principais ir vertybėmis. Ir dėl to Baltarusijos režimo vertinimai iš esmės nesikeičia. Galbūt išsiskyrė šiek tiek nuomonės dėl to, kokią taktiką turėtumėme taikyti, kaip spręsti diplomatinėmis ir politinėmis priemonėmis migracijos problemą. Tačiau esminiai klausimai, užsienio politikos kryptis yra įvardintos labai aiškiai ir aš manau, tai sudaro puikų pagrindą pratesti tą 2014-2020 metų politinių partijų susitarimą dėl užsienio politikos, ekstrapoliuoti jį į ateitį ir tai galėtumėme padaryti jau šį rudenį. Kalbėjome, žinoma, apie tai, kad reikia šiandien ir dabar spręsti sienos problemą, sienos kontrolės problemą, kuri buvo nespręsta labai ilgą laiką ir dėl to mums tai reikia padaryti labai greitai. Tikrai ir esame pasiūlę ir tikimės labai pilietinės iniciatyvos iš statybos organizacijų, nekilnojamo turto organizacijų, kurios jau dabar atsiliepė į tą kvietimą, kurį išplatinau prieš keletą dienų, laukdamos konkrečių nurodymų ir laukdamos pirmiausia to vadybinio gebėjimo valdžios institucijų pradėti šį procesą. Aš manau, kad tikrai netradicinės priemonės, netradiciniai problemai spręsti yra visiškai tinkamos ir šitoje vietoje mums svarbiausia greitis, mums svarbiausia efektyvumas ir svarbiausia, kad būtumėme, na, turėtumėme stiprią politinę valią padaryti šitą darbą kaip galima greičiau. Žinoma, negalėjau apeiti ir nepaprastosios padėties klausimo, gyvai teiravausi visų politinių partijų lyderių, kokia yra jų pozicija dėl nepaprastosios padėties įvedimo. Na ir daugiau mažiau konsensusas yra toks, kad mes esame atviri visiems klausimams ir šitą klausimą taip pat galime spręsti pačioje artimiausioje ateityje. Tačiau iki to laiko turime įvertinti du dalykus. Pirma, įvertinti teisinės šito sprendimo įvedimo aplinkybės ir kokią įtaką šitas sprendimas turėtų ne tik tai mūsų sienos užkardimo klausimams, bet taip pat ir pilietinių teisių Lietuvoje aspektu. Na ir be jokios abejonės turime turėti platų konsensusą dėl nepaprastosios padėties ir svarbiausia įvertinti, ką nepaprastoji padėtis palyginti su šiandieninė ekstremalia situacija mums suteiktų atskirų mūsų struktūrų įgalinimo prasme. Aš esu įsitikinęs, kad kariuomenę mes įgalinsime ir esame pajėgus tai padaryti šiandien, net ir ekstremalios situacijos sąlygomis. Ir be jokios abejonės tą darome jau dabar ir darysime ateityje. Tai štai tokie pagrindiniai punktai, kurie man atrodė labai svarbus. Aš tikrai dar kartą noriu padėkoti politinių partijų lyderiams, kad jie atsiliepė, kad jie yra pasirengę petys petin dirbti įveikiant šitą mūsų iššūkį. Ir esu įsitikinęs, kad perėsime nuo politinio susitarimo prie labai greitų operatyvių sprendimų ir tikiu, kad tiek vyriausybė šiandien išgirdo, tiek ir politinės partijos išgirdo vyriausybės padėties vertinimą ir tuos sprendimus, kurie yra daromi. Ir tai ves mus platesnio politinio konsensuso link. Ačiū Jums visiems labai. Dėkuojam prezidentui. Dabar pakviesiu šį susitikimą pristatyti vyriausybės vadovė, ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Prašom, premjerė. Labą dieną. Labai dėkoju ekscelencijai prezidentui už šitą iniciatyvą, už tai, kad buvo sukviesti parlamentinių partijų vadovai. Žinoma, vyriausybė turi galimybę savo darbą ir aktualijas pristatyti Seime ir tas vyko neseniai vykusios neįlinės sesijos metu.
Tačiau ne visi politinių partijų vadovai yra taip pat ir Seimo nariai, dėl tos priežasties yra vertingos taip pat ir pasikeitimai nuomonėmis ar diskusijos, kurios vyksta tokiu formatu. Ir juo labiau, kad per tas dvi savaitės situacija kažkiek ir pakito, dėja blogąją linkmę. Reikia turėti mintyje turbūt keletą dalykų, kalbant apie situaciją ir keletą atskirų sprendimų ar atskirų krypčių, kuriuose yra dirbama. Tai pirmiausia, žinoma, yra absoliutus aiškumas ir, manau, kad sutarimas, jog tai, kas vyksta, nėra Lietuvos ir Baltarusijos kažkoks tarpusavio santykių aiškinimasis. Tai yra reakcija į sprendimus, kuriuos priėmė Europos Sąjunga, priėmė vieningai ir priėmė po to, kai buvo užgrobtas orlaivis skridęs iš Atėnų į Vilnių. Sankcijos, kurios buvo nustatytos visų Europos Sąjungos valstybių, sutarus Europos Sąjungos valstybių vadovams, yra tas pagrindas, po kurio pasikeitė įprasta iki tol darbinė Baltarusijos pasienio tarnybų veikla ir siena iš esmės buvo nustota saugoti iš anos pusės. Tuo pačiu, na, ir viešai, ir įvairiais būdais indikuojant galimybę šitą sieną kirsti, dėl to, kad tos apsaugos iš Baltarusijos pusės nėra. Vadinasi, pirmas dalykas yra tai, kad tai nėra tik Lietuvos Respublikos klausimas, kurį turėtų kažkaip dvi šalių pagrindus spręsti ir išspręsti. Tai yra klausimas ir Europos Sąjungai, ir ta kryptimi nuosekliai dirba tiek vyriausybė, tiek ir prezidentas. Ir manau, kad esame sulaukę labai didelio palaikymo ir politinio palaikymo ir praktinio palaikymo iš Europos Sąjungos institucijų, iš savo NATO partnerių ir taip pat iš daugelio valstybių dvi šalių pagrindų. Tai yra labai svarbu, nes manau, kad Europos Sąjungos valstybės narės taipogi supranta, jog migrantų taikinys veikiausiai nėra vien Lietuva, pasakysiu taip mandagiai, ir didelė dalis žmonių yra nusiteikusi keliauti toliau į kitas Europos Sąjungos šalis, bent jau taip jie įvardyje savo atvykimo tikslus. Dėl tos priežasties šitai reikia vertinti ir šitame kontekste, ir naujas migracijos maršrutas turėtų būti užkardytas kaip įmanoma anksčiau. Tuo pačiu vyksta darbas tiek dvišalių lygmenių, tiek Europos Sąjungos lygmenių su šalimis, iš kurių kilus yra didžioji dalis migrantų, pirmiausia, žinoma, su Iraku, kadangi 2/3 žmonių kirtusių sieną nelegaliai yra Irako piliečiai, bent jau taip jie prisistato. Ir šią savaitę Lietuvoje dirba taip pat ir Irako institucijų misija. Aš norėčiau, kad lūkesčiai tose temose būtų labai adekvačiai kalibruojami, tai nėra tie klausimai, kurie labai greitai ir labai paprastai išsisprendžia. Tikrai nėra taip, kad atskridęs Irako pareigūnas su savim lėktuve išsiveš keli šimtų žmonių, nes žmonės reikia identifikuoti, vyksta tikrai labai intensyvus darbas, tačiau pats atsiliepimas į Lietuvos Respublikos kvietimą atvykti ir išsiaiškinti situaciją konkrečiai tose vietose, kur yra sulaikyti žmonės, vertintinas kaip teigiamas ženklas, kokie bus to rezultatai, matysime artimiausių metų, tačiau daug lūkesčio ir daug svorio teikiame tiems kontaktams, ar tai būtų Irakas, ar tai būtų Turkija, kurios turės Europos Sąjungos institucijos dėl Europos Sąjungos ypatingos padėties, sakykime, ypatingo statuso, turinčios tikrai pakankamai ženklius ir poveikio svertus, kurie galėtų būti šitose diskusijose naudojami. Kiti klausimai, kurie buvo aptarti, buvo susiję, žinoma, su mūsų vidiniais dalykais, kuriuos mes čia turėtumėm padaryti. Tai man atrodo, kad nebuvo nesutarimo dėl to, jog sienos apsauga, fizinė apsauga turėtų būti iš esmės sustiprinta ir vyriausybė turi planą, kaip ketintų tą daryti. Manau, kad tas planas bus pristatytas artimiausių metų. Esu pasirengusi jį aptarti su Seimo frakcijų vadovais taip pat, kadangi tai reikalaus ir tam tikro įsipareigojimo dėl šių priemonių finansavimo ir būtų gerai dėl to sutarti ir diskusijų vėliau nebeturėti. Kiti logistiniai klausimai, kurie yra susiję su sieną kirtusių migrantų laikymu.
yra reali problema, kurią reikia spręsti čia ir dabar, kadangi nei tinkamų patalpų, nei tinkamų netgi parinktų vietovių nebuvo, bet kaip teisingai paminėjo prezidentas, manau, kad šiandien nėra prasmės diskutuoti apie tai, kas kažkada kažką galėjo padaryti kitaip. Manau, kad dabar reikia svarstyti tai, ką dabar turime daryti ir ką galbūt turime daryti kitaip. Ir esu labai dėkinga oponentams politiniams ir koalicijos partneriams, kurie teikia ne vien kritiką, bet ir patarimus. Ir čia konkrečiai norėčiau padėkoti gerbiamai Vilijai Blinkevičiūtei už tai, kad Socialdemokratų partija pateikė tikrai labai išsamų sąrašą pasiūlymų, kaip šitą situaciją spręsti. Vyriausybė tuos pasiūlymus mielai vertina ir į visus racionalius ir įgyvendinamus pasiūlymus yra linkusi atsižvelgti, nesvarbu, kas juos teiks. Tačiau reikia tuo pačiu suprasti, kad ar bent jau mano prašymas politiniam lyderiam buvo toks, kad šitos problemos netaptų kažkokiomis nevaisingų diskusijų inspiracijomis, nes labai gerai suprantu merus, kuriems tenka ieškoti sprendimų, kaip padėti vyriausybei. Esu jiem dėkinga taryboms, savivaldos institucijoms kitoms. Ir vyriausybė tikrai yra nusiteikusi ir dalintis kaštais, ir prisidėti prie šių problemų sprendimo visais įmanomais būdais ir atlyginti už šių problemų sprendimo pagalbą. Bet vis dėlto labai norėčiau, kad tos diskusijos šitais praktiniais aspektais ir apsiribotų. Reikia suprasti, kad mes kalbame apie konkrečius žmonės, kurie negali dingti, nes jie jau yra Lietuvoje, juos reikia patalpinti ir saugiai jiem patiem, ir saugiai Lietuvos Respublikos gyventojams, jiems reikia užtikrinti apsaugą, vadinasi, mūsų pareigūnai, kurie dabar dirba tarsi dvigubą darbą, nes turi dirbti pasienio užkardose rūpintojais ten laikomų žmonių, turėtų būti atpalaiduoti nuo šitų užduočių, kad galėtų grįžti prie savo pagrindinių užduočių. Policijos pareigūnai neturėtų gaišti savo laiko diskusijoms su žmonėm, kurie nori protestuoti necivilizuotais būdais. Protestas civilizuotas yra gerbtinas bet kokiomis sąlygomis ir dabartinėmis sąlygomis. Tikrai raginu tuos, kurie nori kažkuo pasipiktinti, ateiti ir pasipiktinti prie vyriausybės pastato arba kur nors kitur, bet labai prašau netrukdyti pareigūnams dirbti savo darbo, nes problemas šitas reikia spręsti mūsų visų saugumo labui. Ačiū labai.